Kaip laikotės? Man atrodo, kad aš už kilometrų stand-upinu ir jūsų garsas kol daina. Palauk, padėlė. Ne, smagu, ačiū, kad atėjo, dar kartą galit pasipluot savo, labai smagu, mano pirmas šou, tai dėkui. Kame bairis, supratau, kad senstu. Man draugai pradėjo sakyti, nežinau kodėl, gal dėl to, kad kondicionierių mašinų išjunginėjo, nesakau, kad pertrauks. Ar muziką tylinu, nes negaliu susikalbėti. Aš jau turiu nepaaiškinamą seno žmogaus pyktį, aš tiesiog žiūriu į paspirtukus ir toks, kad tu persipisnu. Su žmonėm nebemoku kalbėti, man nebeišeina. Jeigu man kažkas ateina per dieną ir man bando papasakot, ką sapnavo, aš toks toks, paskandinkit mane. Tu sapnuoji ką nors? Neatsimeni dažniausiai. Aš vieną kartą publikai paklausiau bičio, sakau, sapnuoji ką nors? Sako, jo. Sakau, ką? Sako, ai, su mentais, negaliu pasakot. Sakau, kas yra beika, čiupska? Papasakoja tau sekantį sapnį, toks pizda viskas, na. Man šiaip keistai sapnai dalykai, aš nesuprantu, ką man daryti su informacija. Man papasakoja, ką aš dabar turiu daryti, įvertint, recenziją parašyt. Mes ten va skrydom su šeima mašinui, sutikom šunį. Toks jo, zaibys, mašinos arka aiškiai, iš kur to šuo nesuprantu. Garso takelis toks pohui visai. Ir aš, pavyzdžiui, nesuprantu, panos labai mėgsta tą dalyką, kur atsibundi, nuostabus rytas, šeškiniai kur nors, atsibundi, saulė šviečia, nuostabus rytas, atsibundi, ir jinai atsisuka į tave, sapnau, kad tu mane išdavėjai su rūta. Toks, jo. Ir mano draugelis turėjo už tai atsiprašyti, su šokoladu, gėlėm. Aš galvoju, durnas tu gal... Kodėl neapsukai atgal tos situacijos tiesiog? Ai, ne? Negali būt. Aš toj metu mašinai skridau su šeima. Ir mačiau, kaip tave piso trys bičai. Atsiprašyk dabar. Šiaip pats pastebėjau, kad senstu. Jau viskas. Aš jau gal 2 metai nebegaliu įlysti vandenį giliau nei kiaušai. Viskas man. Vandens pradėjau bijoti. Nežinau, čia senus, dėl to seni žmonės mirda. Gal dėl to aš neįsivaizduoju. Aš tiesiog įbrendu iki čia ir tiesiog pažadis plaunu toks, oi kaip gerai. Toj su trikampiniam plavkėm atvarysiu, savo šampūną atsinešiu. Ką dar senstu? Skrandis nebe taip gerai dirba. Dabar man vienas produktas gali sugadinti visą dieną. Man draugai skambina, sako, efa, gal varom kur nors į miestą, aš toks senis vagūną suvalgiau. Dabar manęs nebus kurį laiką. Kad pristaikyčiau prie skrandžio, aš dabar turiu parduotuvį skaityti pastoviai visas etiketės. Kaip bibliotekui. Jau Maksima tokia zaibal, sako, pasimta varškė, pysdink namo, perskaitysi, atneši. Tiesiog bičias vidurį Maksimos egzistencinį krizį, toks, dvaro. Nugara irgi, nugarai pizda, viskas. Aš atsistoju nuo kėdės padirbę su kompu ir toks, o, viskas, pasivaikščiojamam ate. Man mankštą užtektų padaryti geresnį, bet ne, aš pasiduodu iš karto. Draugė grįžta namo, aš jau sėdžiu ant foteliuko, pledu kojas užsiklojęs, tai... Kaip ten žmonės laisviai gyvena? Papasakau. Ja. Sakau, reikia gal pradėti kažkaip rūpinti sveikatą, kažką daryti. Reikia būti sveikam ir gražiam, bet gal geriau gražiam. Kad tu sveikas nepadės panos nučiešint. Negali prieiti sakyti, ei, mano hemoglobinas labai geras. Gal pasipys net įžinori. Grožis daug daugiau negu sveikato duoda, ne? Jeigu ta močiutė, kur smėlį valgė Lietuvoje, kaip Jurgita Jurkutė būtų atrodžius. Ta smėlį ant picų dėtų užupio pizzerijoje jau būtų. Nauja mėšinos pizza su smėliu. Kvarciniu, kokį tik norit. Žvyru. Kažkaip reikia, ne, būti sveikam, pradėti ten rūpintis dalykais, bet, nu, aš, pavyzdžiui, sportuot, aš tingiu, aš galvojau, eisiu lengviausių kelių. Ir susiradau dietą, pačią paprasčiausią, net neįsivaizduojat, vadinasi, badavimas. Žmonės tiek metų dirbo, tiesiog dietologai priejo prie vienos išvados. Nori atrodyt gražiai? Nevalgyk, mirk. Ir jie ten tokį gerą argumentą vartoja ir aš pats jį pasigavau. Manęs klausia, kodėl tu nevalgai, sakau. Alkanas tigras nuožmesnis negu sotus. Sako, tu ne tigras, tu debilas.
kad galėčiau sportuoti, man reikia pasižiūrėti dachoje motivacinių video. Žinot, aš pradėjau sekti sporto influenceriai. Ir ten labai viskas paprastai pas juos yra. Trys žingsniai. Labai paprasta. Pradžiai. Išgerk 3 litrus vandens, išgerk vitaminus nuo A iki A16, tada B, tada C, tada dar išgerk papildus. Karo čia daug gerti yra, man ne problema, su tuo viskas normaliai. Tada bėgiojimas, svorių kilnojimas, mankšta, joga. Realiai, kad gerai jaustumės, turi būti visą laiką pavargęs. Ir toks, dėl viso pikto dar vakare pamedituok, aš nepamedituosiu, aš mėgosiu jau. Ir po sporto, toliau gert. Nu, čia man viskas vėl tvarkoj. Proteinai, kreatinai, kerosinai, žuvies taukai. Tiesiog išgerk žuvį, išgerk žuvį. Žuvim tas nelabai patinka. Žiauriai 3 paprasti žingsniai. Viską, karo čia, gert ir lakstyti reikia. Ir aš žiūriu, pavyzdžiui, žiūriu tos motivacinius tonais video. Išeik iš komforto zonos. Stoju bičas 2 metrų, raumeningas, glemba. Aš Naujininkuose gyvenu, čia toliausiai nuo komforto ir taip yra, kiek gali būti. Išeik iš komforto zonos. Tu išeik iš komforto zonos, jeigu toks kietas. Lovą parduok, miegok ant žemės. Išeik iš komforto zonos, eisi į tūliką, pasiimk ne popieriaus, o švitrinio. Svarbu nebūt komforto zonai, viskas. Pradėk, parduok namą, gyvenk gatvį, lėskis heroiną, pamest dantys. Išeik iš komforto zonos, valgyk duoną su dantenom. Aš gyvenu dėl komforto. Pas mane namuose nėra niekur net metro spindulių, kad nebūtų sneksų. Aš net prie lovos turiu stalčiuką saldainiukam, kad kai žiūrėsiu tik toką, galėčiau vakare lovą taip. Aš net neinu niekur, jeigu sako, reikės persirengti. Jeigu yra šansas, jeigu yra galimybė kilti antrą aukštą liftų, aš kilsiu. Aš kai kviečios boltą, net ten paspaudžiu komfort. O, vdrug bus nepatogu. Vdrug. Išeik iš komforto zonos. Ir šiaip ten visi tie motivatoriai. Ten. Šiaip yra tas dalykas, kad jeigu klausai sportininko, nebūtinai jis yra protingas labai. Bū geriausia savo versija. Žydrūnas Savickas. Cold water, no problem. Būk geriausia savo versija. Čia tavo geriausia versija, Žydrūnai. Tavo geriausia versija buvo, kai tu akmenys kilnoji ir Facebook'e nerašinėji šūdų. Ir tavo geriausia versija, ten geriausia atveju vidutinė versija buvo tai. Ir bandau sustarkyti sveikatą, sakau, būsiu kažkaip, aš ten, nu, nebe toks senas, jaunesnis kažkoks, fainesnis. Bet yra viena vieta, kur aš negaliu nesijaust senus. Tūsai. Šokt. Negaliu. Neįmanoma man. Aš negaliu šokt ir būt sąmoningas, kad šoku. Negaliu vidury Vilniaus kažkur taip daryti toks, jo, čia viskas normaliai yra. Čia taip žmonės elgiasi savaitgaliais, viskas tvarkoj. Ir šiaip, nu, dažniausiai mes, daugumą bičių, mes nemokam šokti. Mes ateinam į kur nors į klubą, barą ir pasiemam vieną taikinį, vieną bičią, kuris moka ir kartuojam judesius tiesiog. Mes kažkada 4 su Hebra atvarėm ir 4 taip į sinchronų pradėjom varyti po kurio laiko. Kaip šokių kolektyvus. Tik ne šokių kolektyvus, žuvėdra, labiau balandis. Atsilikęs toks biškiai. Ir ką daro tas pirmas bičas? Jisai toks namo sėdi, toks šiandien nuo manęs priklauso visas opiumas. Reikia pasikartot samba, čia, čia, čia. Mes neįvertinom, kiek šitas alfa vyras Airinas davė mūsų visuomenį. Bet dažniausiai bičiai šoka tam, kad, nu, su pana pabendrautų. Dabar aš jau turiu pana, namėjinai. Būtų keista, jeigu tiesiog mes sėdim dviese vakare, filmą žiūrim, aš atsistoju toks nuo sofos ir... Žiūrėk, Gabė, nenori pasipysti nenormaliai. Ir kas lieka man dabar tūsose, kaip senam žmogui, žinot, kaip senelis per šeimos šventę, tiesiog, kur sėdi bičas nematomas už stalo galo ir toks sėdi galvoja, kodėl dar nemiriu. Aš sėdžiu ir stebiu tiesiog žmonės visus. Man kaip gyvoji dokumentika, man yra tiesiog nerealu. Žiūriu draugus, pavyzdžiui, kurie sėdi, užsimeta ratų ir tiesiog skrolina telefoną. Jie sėdi, žandikolis taip juda. Žinau, gal pysim namo, nežinau, pažiūrėsim, nežinau. Galvoju, kam? Ir tada jie išeina kur nors ir aš lieku prie stalo su to vienu nejaukiu bičiu. Ir tas bičiukas toks bandas, jisai žiauriai awkward, jis bando savo pateisinti. Nežinau, man tai nelabai gal reikia tų narkotikų, žinai. Aš taip žiūriu ir galvoju, ble, vat, kam reikia, tai tau.
Ne tai, kad reikia, tau šeimos daktaras turi išrašyti jos. Kas dar sveikatai nepadeda, tai rūkimas. Yra rūkančių, gali paplot? Ką rūkai? Aikos. Aikos, ne, tu iš tų jau. I quit original smoking, tai tiesiog ne original smoking, don't quit, let's go, power, strong will. Ne, man šiaip keista, nu rūkimas nėra sveikas, bet jau tiek naujų būdų rūkyt, va. Aikosai, veipai, kalienus, debiliukam palikom. Bet tiek naujų būdų rūkyt, bet anti reklamos naujos neatsirado, tiesiog tie patys paveiksliukai jam pakeliu. Kodėl, pavyzdžiui, Aikosą neįrašo kas muzikėlius? Tiesiog taip patraukia ir toks paparapapa, prapysi plauti. Dar toks tu stoji. Gal ne tie hitsai? Zvoj, nu dar pabandysiu. Paparapapa, mirsi anksčiau šiek tiek. Suka. Pakeičia hitsai, sideda. Jau net bijo. Sėni, Aikosas, rimtai. Tiesiog galėtų Aikosas tyčiatis iš tų žmonių, kurie Aikosą rūka. Ir čia būtų lengviausias būdas mes. Ne, bet man kas sėkingiausia su to, kad tiek būdų rūkyt, kad susidarė rūkimo homofobai. Pastebėjot? Kur apart cigarečių viskas jiem geiška yra. Kur atrodo greičiau bibi pačiulps, negu Aikosą parūkys. Ir pabandykit jų paklausti, kodėl geiška. Ką žinu, čia šviesėlės, baterija. Va tiek tau yra iki geiškumo, šviesėlės ir baterija. Jiem kai kalėdos ateina, girlenda įjungia glūtų ir tu... Žmonės pokyčių bijo pas mus Lietuvoj, nu, jeigu pokyčiai, tai dažniausiai, nu, visiems viskas geiška yra. Elektrinės mašinos, elektriniai paspirtukai, geiška, hebra, geiška. Turi teoriją, kad jie tiesiog baterijų bijo. Sakau, o kas blogai yra su elektrinė mašina? Ką žinau, aš noriu, kad mano mašina, žinai, net zidaryto, bum. Čia tie patys bičiai, žinot, kur prieš automatinę pavarų dėžę kovoja. Dvim antrais metais toje gyvensim, hebra dar toks ne vyriška yra. Kodėl ne vyriška? Nu, žinai, aš noriu paimt už ryčiako, žinai, tai vyriškai, nepydariškai. Pamakaluot. Man patinka, kaip lasda ranko jaučiasi. Paskutinį žmogą, kuriam patiko lasda ranko, į Seimą kandidatavo. Aš senstu, atrodo sveikata prastėja, visa kita, žmonės sako, kad senstu. Bet aš galvoju, dar toks vaikas, eik tu nachui. Aš ateinu į muziejų, aš dar net nepripratęs, kad man jau ten 2-3, aš ateinu į muziejų, sako, saugusio bilietą. Aš toks, nežinau, gal vaikišką pabandom pradžiai. Aš apeisiu, jeigu suprasiu, kad nors patiks, tai tada saugusio galėsim. Nežinau, aš dar, mano protas dar yra penktoj klasėj. Žinot, aš pavyzdžiui apie pinigus mastau kaip penktokas, kur būdavo matiekas užduotis ten. Tadas turėjo 1500 eurų, padėjo į banką su 10% palūkanom. Aš toks, palauk, kokiom palūkanom? Čia štuka 500 eurų. Čia žinai, ką gali tiek pinigų? Aš nusipirksiu namą, tėvus pasikviesiu gyventi. Man pavyzdžiui, valstybė sugriovė gyvenimą. Aš mokykloj, būdamas ten gal 10 metų, aš sužinojau, kad galima priduoti savo spermą ir gauti pinigų. Taip Lietuvoj veikia dalykai tuo metu. Ir aš visą savo ateitį ant to stačiau. Paaugliai sužinot, kad už masturbaciją moka, kaip močiutį sužinot, kad Jėzus grįžo. Ir viskas, aš viską ant to stačiau. Manęs klausė, sako Evaldai, pasirink mokslus. Ką studijuosi? Aš toks, nestudijuosiu, aš freelanceris būsiu. Ta prasme, freelanceris, ką dirbsiu? Didmeninis tiekėjas. Ir sulaukė 18 ir tais metais uždraudė apmokamą donorystę. Ir kas keisčiausia, aš neseniai pasiskaičiau, ten yra labai daug reikalavimų, kad galėtum duoti savo spermą. Ten turi būti 1,78 m, negert, nerūkyt, neturėt žalingų įpročių, nevartot narkotikų, nesirk ligom. Žinot, kiek tokių vyrų Lietuvoj? 15 gal. 1,78 m turi būti, blemba, krepšininko tauta, vaiką tiesiog pagal ūgį renkamės. Gimsta vaikas 1,6 m toks, ne. Ir man įdomu, ar yra prie klinikų ta rankytė, kaip prie karuselių, tiesiog ištiesto. You have to be this tall.
Ir matai, ateina bičias laimingas toks. Pasižiūri. Eik tu. Vėl. Aš visiškai nieko nemoku tvarkyti su pinigais, bet mano daug draugų dirba pardavimuose. Visi salesmenai. Ir aš seniau galvojau, kad jeigu nori būti salesmenas, turi turėti talento. Klydau. Turi daug niuchinti ir laiškų daugiau išsiųsti tik tais. Modernių laikų paštininkai tiesiog. Ir pokalbiai ten su jais tokia, stovi pridrožėje, dreba. Aš apie savo verslo partnerį sprendžiu iš akių. Akis sielos veidrodis. Jeigu akis sielos veidrodis, ten tavo veidrodžio daroga padaryta yra. Bandai jų ten paklausti, tipo, tai kiek čia žadė dirbti, kiek tau tų pinigų reikės. Nežinau, ar dar biškį paniuchinsiu, biškį padirbsiu. Kol užsidirbsiu, kad galėčiau geras tėvas būt. Okei, nežinau, kaip šitas veikia, bet važiuojam. Sakau, nu tai čia, tipo, kada čia galvoji, tipo, 2-5, žinai, tras. Oi, ne, ne, gal po kiam, jei nemirsiu. Labai geras tėvas noriu būt. Kada tu supranti, kad esi turtingas? Ar kai toks sėdi, toks, blemba, reiktų veido masažo. Pavargau tie gerų emocijų rodyt. Ir šiaip man tie turtingi žmonės yra keisti. Man klausimas, pavyzdžiui, kada sužino vaikai, kad, jų, nu, kad jie turtingi yra, tų turtingų tėvų vaikai. Aš manau, nu, neįmanoma realiai. Jie eina į privačias mokyklas. Jie neina su tokiu kaip aš, kur turėjau 3 metus flamasterį laižyt, kad paspalvint galėčiau. Žinot, tie vaikai, kur knygas ir sportinė apranga, tai pačioj tašiai nešioja. Sportinė apranga džinsai. Ir įdomu, ar tie vaikai, kaip tie vaikai reaguoja, kai išmoksta apie dalybą mokyklai toks. Ble, aš turiu 3 brolius, okei, okay, metinės pajamos 1 000 000 eurų. Mokytoja, pradedam daugint geriau. Kažkaip pradėkim daugint. Kas su tais vaikais yra prastai, pavyzdžiui, nes jie vis tiek gali užaugti dėl bajobais, nors yra visi geri ištekliai. Nes jų tėvai turi tą vieną lemtingą kelionę į Indiją. Kurie visą gyvenimą vadovavo kraugeriškais verslo principais ir grįžta iš Indijos ir ieško prasmės ten, kur nėra. Jeigu užsideda plačias kelnes, viskas, žinokit. Jeigu draugas užsideda plačias kelnes, peržegnok. Ir jie tau pradeda ten pasakot. Žinai, va čia yra rūšinė kakavos pupa, tam pupa parsivežė. Turi su ją miegot visą naktį, tada ryte atsikelt, sumalt, užpilt neščios oškos pieno. Tada, žinai, geri ir padeda dėl dehidratacijos. Žinai, kas dar padeda? Vanduo. Ir čia nėra blogiausia, kad jie tas kakavas ten pradeda plikyti savo. Ne, blogiausia, kad jie pradeda protą pist visiem kitiem. Jisai man pasakoja apie gyvenimo prasmę. Jisai, jo sąskaita Baltarusijoje, jis mokesčių nėra mokėjęs. Apsaugokim mes, taip, tautą. Seni, pradėk nuo savęs. Ir jie pradeda ten visą laiką. Man vieną kartą sako bičas, žinai ką, mus bažnyčia išmokė nelaikyti gyvūnų mum lygiais. Sako, mes turim laikyti gyvūnus lygiais. Galvoju, bre, visų pirma, kodėl tu 3 valandą nakties man šitą pasakojai? Antras dalykas, aš nesuprasiu klaidingai, aš myliu gyvūnus. Bet kaip tu gali laikyti gyvūną lygiu, kai tu tiesiog važiuoji mašiną ir pervažiuoji kokį triušį ir tiesiog viskas, ką išgirsti, toks bum. Kas čia buvo? Nežinau, to bėgau. Kur seniau žmonėm medžioti reikėjo ten 13 valandų per parą. Čia tiesiog važiuoji prie jūros pailsėt. 3 gyvybės nusinešiai. Klausai Katy Perry toks, kas baby you're a fire. Ir per lapes važinėjai toks. Stosim statuoja, ne? Myliu aš gyvūnus, man keista. Man pavyzdžiui, kai žmonės važiuoja su automobiliu ir nutrenkia kokį nors briedį būna. Aš esu jaučiu daugiausiai šitą frazę kartų išgirdęs, kur sako, briedis sulindęs iki pusės į mašiną, viskas ten įsitaškė, tiesiog stovėje tokia rūko prie to merso, tokia blemba, gerai, kad greitis mažesnis, tai būtume neišvengę nemalonumų. Ir briedis toks iš mašinos gal, ai, jūs būtumėte išvengę nemalonumų, sorry, seni, sorry. Jo, keista, sako, trytinkim gyvūnus kaip žmonės. Mes žmonių kaip žmonių netrytinam. Sėdė kažkur Kinijoje, vaikas 7 metų dabar kruvinais prieščiukais paspirtukų surinkinėja. Prie jos toji bičia su kalašniku, va tiesiog. Šitoks, galiu vait, nu, nelietuviškai, aišku.
Tas bičias stovi, su gal aš sako, ni hao, nu nežinau, čia gal kinų kalba, japonų, kuzina, ne viską išsiverčiau. Ir jisai toliau dirba ir jisai galvoja, viskas, aš nušoksiu nuo to fabrikos stogo, šoka nuo fabrikos stogo, ten tiesiog tinklas po apačią. Nu, realiai žaidimų parkas įrengtas, tai viskas normaliai. Ir tada aš kažkur dafiga tūkstančių kilometrų Lietuvoj, toks guliu pachmėlnas Lietuvoj. Ble, gal ir bairis tas paspirtukas. Važinėsiu, nevažinėsiu, bet turėsiu. Tas vaikas apsiverktų pamatęs. Ir aš tiesiog su to paspirtuku nuvažiuoju į McDonald'o po to, pachmėlnas ir toks. Man trigubą su jautiena, su kiauliena, nediskriminuoju viską. Bet šiaudėlio nedėkit, nes bandom išsaugoti jūrinius vėžlius. Rūpi mum gyvybės. Ir nesakau, kad yra sprendimas lengvas. Nėra lengvo sprendimo. Aš tiesiog siūlau paprastesnę situaciją. Pradėkim žmonės kaip gyvūnus tritin. Važiuoji naktį toks tiesiog ir babutė grybaujant išlenda ant kelio. Numušė. Išlipė toks, jinai iki pusė, iki mašino sulindusi toks. Ble, gerai, kad greitas mažesnis būtume nemalonumų išvengę. Jo, reikia kaip gyvūnus rytin, tiesiog toks žiūri, blemba, vėl draudimą, pildyk dabar. Skambink medžiotojo mėsą, kad pasidalintų, na. Jo, man šiaip yra tas, mes užaugom, nu, mano kartą užaugom ant to, kad jau net mes kaltiname, esam, kad paliksim vaikam, nu, tipo, supistą pasaulį pas savęs. Ką žinau, ne mano kaltė, gimt reikėjo anksčiau. Aš kai tūs ateinu, nesiskundžiu, kad jau nebėra ką gerti ir ponų panus išvarė. Vaikiškas mano protas, aš stengiuos būt protingesnis. Ne knygas skaitau, YouTube video žiūriu, dar ką nors. Mano mėgstamiausias dalykas, ką aš nu, veikiu, kad pasijaučiau gerai, tai yra tūkstantmečio vaikai. Va ten tai man uoga tiesiog. Iki penktos klasės kažkur, po to per sunku, bet po to, nu... Man ten labai jokinga yra. Man patinka labiausiai tas faktas, ne kad ten klausimus galiu atsakinėti, bet kad ten vaikai žino, kur yra Turkijos sostinė, bet nemoka susitaikyti emociškai su pralaimėjimu. Ir jie stovi tokie lūpą patempę. Aš sėdžiu ant sofos bedarbis toks. Nevykėlis. Nevykėlis. Jokinga, man ten labai daro jiem rimtus pristatymus visą laiką, ten tokie šaukeisai, ten su kostiumu stovi, Rapalas laisvalaikį žaidžia skvošą. Aš apie skvošą iš Rapalą išgirdau. Kur jie tokie super rimti vaikai ten. Rapalai, ką dar mėgsti veikti? Skaitau knygas, kad užsimiršiu apie problemas. Kokias problemas? Kas nutiko tau? Pirštų su lipalu susiklijavai? Grandinė nuo dviračio nukrito, kas atsitiko? Jie žiauri, jie vat yra tie turtingų tėvų rimti vaikai. Jis grįžta namo, toks visas rimtas, žinai, prieš veidrodį įsivaizduoja toks stovys, įsiginėja sąsagas iš savo marškinių su pokemonais. Žiūri veidrodį toks, Rapalai, kas tu toks? Tu nugalėtojas. Mama kviečia valgyt, jis toks ateina. Laima. Kalbėjom ne kartą, kalbėjom. Man verslo sitikimas po pietų. Nuvaro į verslo sitikimą, į Charlie pizzą. Man dešrėlė aštonkojas, o draugui pizza voriuko. Bistri. Aš niekad nepatekau tūkstantmečio vaikus, aišku, kodėl dabar jau. Aš užaugau mažam miestelį, nu ten realiai kaimas, nu kokį tas pašūdus. Mes nieko negalėdom veikti kažko su draugais, kad nesužinotų tėvai. Mes turėdom visą laiką slėptis. Ir mes stovim kažkada su klasiokais parke tiesiog rūkom ir iš mamos skambutis. Ir aš toks, klausau. Sako, tu pas papasakosi ar kaip darysim? Apie ką kalbam, pareigūnė? Sako, kodėl aš turiu iš kitų žmonių sužinoti, kad mano vaikas su kitais berniukais bučiuojasi. Aš galvoju, eik, tu nachui nepagavo. Zajibys. Jo, ir ožindavo, visą laiką ožindavo mūsų visi žmonės kaime. Ir aš dabar sugalvau, aš dabar užaugau ir aš noriu tam kaimui visą laiką atkeršyti. Aš visą vasarą, pavyzdžiui, prarašinėjau. Parduodu braškės, bet tik su galimybių pasu. Ir komentarai, pašoltų nachui, čiultų bybi. Draugo močiutė Adelė parašė.
Ir aš pradžiu galvoju, nu gerai, gal senas žmogus neatsimena manęs. Bet o jeigu atsimena? Jeigu jinai jau vaikystės manęs nemėgo. Ir aš ateinu pas draugą į namus ir jin tokia, nu, tai tavo draugas blynų valgys. Aš toks valgysiu. Iš kad valgysi storas išsigimėjus. Aš toks, kaip sakėt? Nieko, klausė ragienės, dar valgysi? Ar praeitą kartą vėl visus blynus rankom tiesiog valgysi? Aš toks, nu, valgysi, įdėkit. Jis tokia, storas duchas sako, ką? Aš toks, ką? Ne, nieko, valgyk, valgyk. Keista man, mes užaugom. Aš užaugau mažam kaime ir aš dabar turiu grįžti tenais pastoviai. Ir mane žiauriai užpisa mane vairuoti. 3 valandas aš turiu važiuoti kelyje. 3 valandas važiuoti kelyje, kad aplankyčiau senelius. Gerai, kad ta problema nemžina ir. Žiauriai nepatinka man vairuoti, man užknisa. Senelis, pavyzdžiui, jisai prieina visą laiką, aš važiuoju atgal į Vilnių, jisai man maišą grastų duoda toks kelioniai, suvalgysi. Galvoju, senelį, kad tu galvoju, mes tarpukarių gyvenam. Aš su arkliu važiuosiu, kas yra tau? Lema, galvoju, parodysiu, aš tau Circle K, tu ahujėlinsi. Ir man šiaip, pavyzdžiui, bent būnant kaimiečiui Vilniui, man yra tas keista, pavyzdžiui, kad tie tikri vilniečiai džedžina kaimą. Galit paplot, kas yra tikri vilniečiai? O kaimiečiai? Niuhinkit. Ir jie visą laiką skundžiasi čia. Atvažiuoja pas mus, privažiuoja čia rugsėjai pilna tų žmonių. Džiaukitės, kas jums kavą virs? Kas jums maistą vežios? Ir šiaip tie studentai kiekvieną rugsėjį tokie kaip mažai apmokamų vergų autobusas atvažiuoja. Myp. Duokit dirbt mum. Labai daug studentų pradeda dirbt, pavyzdžiui, tenais kokiam Copy Pro. O ten kaip liūdna, tai eik tu, nafit. Aš ten ateinu, atrodo, jie yra įkalinti kalėjime. Aš kažkada atspausdinau tiesiog lapą ir pastūmiau taip tam printerių bičiui, ten parašyta 6 valandą vakare atidarysiu duris, galit pabėgti. Nežinau, džiaukitės vilniečiai, šitie kaimiečiai, studentai, jie atvaro mokytis, studijuoti, jie kažką gal vertingo daugiau darys. Nes jeigu ne dabar, tai jie pas jūs, blėti, mitingus atvažiuos. Su savo šaranais išplungęs kokios. Ir šiaip, man galit paaiškinti, kas yra? Kaip tik mitingas, nu ten daug durnų žmonių. Bet durniausi turi būti žemaičiai kažkodėl. Stovi su savo kailiais, ragus pučia. Blet, man paaiškink, kad kas ten yra per džihadistai mūsų mažieji. Nenoriu girtis, bet aš esu žemaitėjus. Nėra ko girtis, seni. Mes jūs kažkada Latviją matydavėm ir tie gražino. Nepatinka man vairuoti dėl to, nes dafiga yra tiesiog kitų žmonių, su kuriais reikia būti keliai. Ir didžiąją dalim yra normalūs žmonės. Bet, žinot, yra ta atskira žmonių rūšis, kurie dėl visko pipina. Kaip aš juos vadinu, dėl bajovai tiesiog. Jie atrodo turi, jie galėtų varyti žaisti kokį olimpinį sportą, aš nežinau, stalo tenis, jie turi nežmoniškus refleksus, nes ta šviesa neužsidega taip greitai, kaip jie pipin pradeda. Jie atrodo, bičio mėgstamiausias dalykas yra pipinti, jisai atsibunda, jo žadintuvas yra tiesiog garsinės signalas mašinos. Ir aš turiu šiaip 2 teorijas, kodėl taip hebra daro. Pirmas dalykas, kai pypini kitam bičiui, bibi sauga biškį. Aš esu beveik įsitikinęs, nes daugiau nežinau, kodėl tą daryti reikia. Antras dalykas yra, manau, kad jie tiesiog labai nelaimingi vyrai yra ir kad nemuštų savo žmonos, jie išvažiuoja į miestą ir nupypina ką nors visiškai kitą visatą tiesiog. Jis nupypina mane, viskas, važiuoja namo, bibis pusiau kietas, groja Scorpion Winds of Change. Nežinau, aš tai dar džiaugiuos, kad nėra legalios tos, žinot, tie garsiakalbiai, kur policija turi. Nes jeigu tie būtų legalus, kaip Facebook'o komentarų sekcija tiesiog būtų. Prie kiekvienos sankryžos, pys, naku, šliūdų. Ir vis tiek atrastų vienas durnius, kuris leidžia muzoną iš ragelio per tą garsiakalbį. Mas netagoja.
kaime užaugau, dabar vis dar reikia grįžti, aš pravažiuoju visą laiką pro savo mokyklą ir aš atsimenu, aš kuris laikas mokinaus kaimo mokyklai. Mūsų klasė būdavo gal 15 ir tai ten, 2 trečiokai, 1 penktokas. Pamiksuodo, visiems tą patį moko, mes net neklausinėjom, ko, tipo, čia ne per sunku, ja, jum tai ne per sunku, viskas būtų normaliai. Ir kas juokingiausia, kad mes kaime, ko išmokom, tai rasistais būtų. Bet nu, mes specialiai nesistengiam. Mūsų mokytojos, kaimo mokytojos, jos tokios biški buvo, jos nu, nebaisiai mėgdavo kitas rases ir toleruodavo. Nebūdavo net subtilios, tiesiog sėdi pamoko ir, nu va, čia pasaulis ir gamta, kiniečiai. Jie taip sparčiai dauginasi kaip triučiai, va tokie kiniečiai, jeigu nežino. Mes taip sėdėm, okei. Ir mums nuo pat pradinių klasių sako, nu, žinokit, dar kokie 6 metai ir visur pasaulyje bus tik kiniečiai. Kiniečiai ateis. Aš kaip vaikas, man 8 metai, aš gyvenu su baime, kad ateis kiniečiai. Grįžtų namo ir tėvas kinietis tiesiog. Sygis toks, ai, ni hau. Ne, nu, bet rimtai, mumis mokė realiai to rasistiškumo. Mums nebuvo kažkaip, kad mūsų labai kitaip šviestų. Išvesdavo kartais į Vilnių, į ekskursiją, kur nors. Vandens parke esam buvę vieną kartą. Aš nežinau, kad, nu, gal dėl to, kad nesiprausdavom. Kiti klasiokai gal karštą vandenį pirmą kartą pamatė. Man šiaip keista idėja, kaip tau kyla idėja važiuoti į vandens parką? Toks sėdi namie, vamzdžiai. Nusilėšiu su padanga per vamzdį. Boba, rink šmutkės, varom į vamzdį. Ir važiuoja visi šeimoji, vamzdžiai. Santechnikų, Disneylandas tiesiog. Ir atvažiuoja Hebra į vandens parką. Šiaip, vandens parke dažniausiai būna tiesiog patys negražiausi žmonės kažkodėl. Neaišku koreliacijų, bet taip yra. Atvažiuoja su savo šaranais, nu žodžiu, išplungęs į tą vandens parką. Ir jie negali prikinių užsinešti į antrą aukštą, bet padangą į 12 aukštą, tai pirmi. Ir tu užsineši tą padangą, ir ten sėdi bičas, kurse gelbėtojų vadina, su flip-flopais tiesiog toks sėdi. Ir tau koks tracas, ir tu turi gauti iš to bičio patvirtinimą, kad gerai padangoj sėdi. Atsisėdi ir toks, kaip šikančio šuns akim žiūri toks. Gerai čia? Gerai? Jo dienos darbas, taip. Ir tada turi prie jo kaip ta šuo per kylimą, tiesiog irtis kojom link vamzdžio. Gelbėtui, kaip tu išgelbėsi, jeigu užtriksi, ateisi su pompu, išpumpuosi mane. Ir tu leidi žemyn tą padangą ir ten girdi, vamzdžiai. Aišku, galima nearyti, vamzdžius galima aryti kokį nors džiakuzį. Aš laiką prisižiūrėjęs filmų kaime gavau, kad džiakuzį kažkas yra ten nuostabu, šlapių marškinėlių konkursas. Ne, ateini ten 15 pensininkus sėdi. Tokia pensininkų sriuba. Dar 20 minučių ir šaltiena bus, vo, užpilk acto valgom tiesiog. Neįsivaizduoju. Aišku, po visų tokių, žinai, kultūrinių mum dalykų vaikam į Akropolį nuveždavo. Va čia tai kaifas tiesiog. Ir mes tie maži vaikai rasistai, mes pirmą kartą juodą odį pamatėm. Ir pradėjom badyti pirštais. Aišku, mokytoja netoleruos tokios nesąmonės, jim prie daja pim per pirštus. Sako, negalima juos rodyti pirštais, prakeiks. Tai jo, kaimo mokyklų išmokau daugybos, dalybos ir kad čigonai vagis. Mano seneliai netyčia rasistai. Jie netyčia, jie užaugo, jie nėra iš savo kaimo išvažiavę niekad gyvenime. Niekad. Jų nemokė nieks kitaip. Nu, jų vapšė nemokė, man už tą 4 klases baigė senelis 8, vos 12 gaunas. Ir jų dabartinis žinių šaltinis yra kakadu koks nors. Ir jie taip, mačiutė mano būtų tokia... Taip žaviai rasistiška netyčia, kad nu, tu žiūri televizorių, ten juodavodį rodo ir mano mačiutė tokia, na aš nesuprantu, iš kur jie tokia juodė kaip anglis. Ir aš tam bandau gražiai paaiškinti, nu mačiutė čia, nu tokie genai, lalala. Senelis kampė toks, juos per subinę gimdė. Jo, nesakau, kad mano senelis geras žmogus yra. Aš šiaip norėčiau anksčiau, greičiau pasent, nes aš pastebėjau iš senelio, kad senam žmogui pretenzijų nieks nebereiškia. Tu gali šūdų šnekėti vidury dienos ir tokia, na, betgi senas.
Mano senelis yra pasakęs, Seimą reikia su kalašnikovais iššaudyti. Ir dar laikė Stalino paduką, aišku, rankai. Ir aš toks sėdžiu namie, toks mamo, tėvai, jie tokie, betgi senas. Man dar ta taisyklė, gerbk senesnį. Už kablę. Koks nuopelnas, kad nemirė anksčiau. Kodėl aš turiu gerbti žmogų, kuris nuo plikledžio gali mirti? Nesupraskit manęs klaidingai. Aš myliu senus žmonės, viskas svarbu, tik negerbiu. Aš jo nepažįstu, kaip man jį gerbti. Jisai gal po balkono mėto nuodus, kad kates nužudytų. Toks, na, išnaikinau žydus tarpukarį ir jūs išnaikinsiu. Jisai gal savo žmonos nebemuša tik todėl, kad nebegali. Jam atnešas ribos ir jis toks paraga. Jei galėčiau atsistoti, kaip piščiu į terblatą. Palaukit tos savaitės, klubo sąnariai įdės, tada, ble. Myliu senus žmonės, nu man gaila jų tiesiog. Šiaip, mes nevertinam, man kiek žiemą pavojinga yra seniem žmonėm ir benamėm. Nu čia viena kaip grupė tokia. Nu iš tikrųjų, pavyzdžiui, aš kiekvieną žiemą žaidžiu žaidimą. Vaikštau su kėdais, kol persipysiu tiesiog ant žemės. Toks, o dabar jau žiemą. Ir mes, nu, mes jau nesam, aš perkrisiu ir kas man atsitiks blogiausia. Nu, atrodys juokinga, kaip bičas iš Fauru. Breakdance is always breakdance. Senam žmogui gali būti viskas. Jisai nukrenta viskas, lights out. Ate. Ir aš neįsivaizduoju, pavyzdžiui, jiem išeiti maksimą, čia yra 9% mirties šansas tiesiog. Sėdi koks nors senas dėdukas, jisai gal partizanų buvė seniau. Jisai tą maksimą kaip į mišką dabar eina. Nu, Adele. Einu duonos. Jei negrįšiu, neik ieškot. Nes ir tu gali miriop išeit. Ir išeina taip čiūžu, čiūžu. Nu tikrai, man mes neįvertinam. Pas mus kiekvieną žiemą praretina ir senus žmonės, ir bomžus. Bomžai tiesiog atsikelia toks, eik, tu vėl prie asfalto prišalės. Teks vėl prašyt, kad kolegos atlaižytų nuo asfalto. Ir mano senelis, nu, tipo, jisai blogas žmogus, jisai rasistas biškiai ir jisai šneka nesąmonės, bet, pavyzdžiui, dabar irgi ten artėja kalėdos, lalala, ir reikia man, pavyzdžiui, išrinkti senam žmogui dovaną. Ir neįmanoma, mano senelis dar iš tos posovietinės, žinot, eros, kur viską taupa tiesiog. Aš jam kažkada graštą padovanojau ir jisai niekad nenaudoja, sakau, senelį, tai kodėl nieko negrėžėt? Jisai toks, nu, tai gal vėliau kada? Senelį, tau 90, kada vėliau? Ar tu rojai būsi tas, kur paveikslus kabina tiesiog? Ir buvo kažkokia reikia įdomesnė dovana, nu, taip, kažką, kad sunaudotų, kad, nu, būtų gerai jam. Galvoju, gal vitaminų, kokių vaistų. Ir atrodo protinga dovana, bet įsivaizduokit, jūs būtumėt senas ir per kalėdas išpakojot ir ten jau vaistai ir tokia. Dabar jau tikrai pizda man. Net jie nebėtiki manim. Gerbk senesnį. Dirbu su senai žmonėm ir ten būdavo tokia Sofija, jie gal šią metų, gal 7, nu žinot, seniai laiko neskaičiuoja, nebėra dėl ko. Ir tiesiog aš darbo pokalbio metu apgyniau gėjų teisės. Nu aš toks esu, gėjų atstovas spaudai. Pats nesipisu, bet noriu žinot, kad įmanoma visą laiką. Ir mes pakalbėjome ir kitą dieną atneša tą Sofiją lankstinuką tiesiog. Pažink Jėzaus Kristaus bažnyčią. Aš išauklėtas vaikas, toks gerbiu senus žmonės, toks ačiū, bet nesigoju, kaip piščiu tau į terblą iš to lankstinuko. Gerbk senesnį žmogų. Aš šiaip turiu kitą sprendimą. Negerbk nei vieno tiesiog. Ateini į darbą tokia Sofija, nu labas, pysk, na. Atvažiuoja taksistas, mūsų kartos didžiausia problema, taksistas su manim šnekėjos. Atvaro taksistas, atsisėdė, toks pilkas prijus, Vitenio 15. Taksistas Vitalijus toks, o ką jūs apie koroną galvojat? Vitalija, užsičiauk, na. Sičiauk ir važiuok į priekį tiesiog. Ir man pačiam kiek kartų yra buvę, kad aš tiesiog stoju maksimai prie prekystalio, paskaitęs apie varškę 3 valandas tiesiog. Ir aš stoju ir ten kasininkė kokias 2 valandas ten krapštos ir negali ten. Aš mintysiai ją keikiu tiesiog, tu negabi, ten valka, ta šliūna, dar kažką, čia dar kodo nerandi. Ir ateina mano eilė ir aš toks, sveiki, aš čia pirksiu. Man šiaip keistos seni žmonės. Aš atėjau kažkada Naujininkuose ir ten
pamašina žmogus palindęs. Tiesiog iki pusės po variklių. Gal šildosi kaip katinai, aš neįsivaizduoju. Bet jisai panašu buvo negyvas. Gal aš nekonstatavau, bet ir stovi šalia jo mačiutė ir meldžiasi. Aš galvoju, teta, nenorit ne su Dievu kalbėti, su greitaja. Nebus, kad tu sveika Marija malonės pilno ir jisai toks, pfū, blėt. Vos nemiriu, dėkui, teta, varau heroino pirkti. Man šiaip keistas konceptas yra maldas. Prieš kažkiek tūkstančių metų parašė maldas ir nieko naujo. Tiesiog top hitas, 2000 metų, nieko net nereikia. OG version gabalai realiai, tiesiog va. Ir aš galvoju, nu tipo, jo, okei, okay, prieš 2 štukas parašėm. Nėra pavyzdžiui, kad dabar Dievas sėdi debesys ir toks hebra. Jūs tą patį per tą patį, pas mane pilnas sandėlys naujų dalykų ir. O jūs kasdienės mūsų duonos duok. Kokie blėt duona, jūs pizzos ragavot? Nemanau, kad mūsų karta labai religinga. Kiek yra čia tikinčių, galit paplot? Amen, brolau, amen. Man keistas, pas mus visi nihilistai, visi ten ateistai, niekas niekom netiki, bet dar niekas prikolų nepadarė, pavyzdžiui. Aš visą lapkritį vaikščiau po kapines, nu, žvakučių pažiūrėti, ne šiaip, kad ten man pramoga yra. Ir pastebėjau, kad dar nėra nei vieno įdomesnio ankapio, pavyzdžiui. Kur ankapiai bybė formas? Aš galvoju, pastatysiu savo ankapio bybė formas po mirties. Gyvenime buvau bybys ir po mirties bybys būsiu. Ir tiesiog ant kiaušų parašysiu Evaldas Jasaitis. Onkoto taip liūdi šeima ir jį baisiai gėdo. Būsiu 2 kartus mamą nuvylęs. Pirmas įstojau vagatų, antras bybę ankapis tiesiog. Ir aš įsivaizduoju ją kas met, kai neateina ir žvakutė padeda prie bybę tiesiog lapkričio pirmą. Aš išdangau toks. Vaikas aš dar. Aš pradedu galvoti, kad tarkim reikės man būti kažkada tėvu. Ir aš neįsivaizduoju kaip reikės. Aš pagalvau, pavyzdžiui, aš nepažįstu savo tėvą. Nu kaip, pažįstu, bet kaip bendradarbį. Aš žinau, kada atvažiuoja, kada išvažiuoja, su kokia mašina. Viskas, maksimumas. Kaip tu gali pažinti bičą, kai tu gimsti ir jam jau 30 metų yra. Jeigu jam dabar būtų tiek pat metų, kiek man, aš gal su net nebendraučiau. Gal jis tas bičas, kur tik toko challenge'us filmuoto. Taip, grįžti namo ir tėvas toks. Ir jie meluoja visą laiką, mano bent jau tėvas ir kitų draugų tėvai tokie, oi, aš tai jaunystėje buvau žiauriai kietas. Aš ten raumeningas, garbanotas, daug panų turėjau. Sakau, yra nuotraukų, sudegė. Kaip supras, sudegė, namas nėra degęs. Sudegė, atstatėm. Mūsų tėvam pasisekė. Nebuvo interneto, viską galėjo paslėpti. Aš pažiūrėsiu, kaip jūs savo vaikus auginsit, kai ras jūsų blemba, selfies, TikToko challenge'us. Kur ateis dar kartą tokia, sakys, 15, sakys, mama, aš noriu varyti čia į sodybą su draugais per naktį pabaliavot. Sakys, tu durna, tau 15 metų. Mama, žiūrėk, čia toks Tinder yra dalykas. Kodėl tu esi tokia trumpa maikė? Ir ką reiškia ieškau sugar daddy? Mamai cukraligė, dietologo ieškoja. Pysdink, nerodik tėvui. Nežinau, man tai baisu. Aš dabar einu visur socialiniuose tinkluose ir trinu viską. Kiekvienais metais viską ištrinu. Daskrolinau iki tos atmatų dobės. Žinot, Farmville pakvietimai, pavyzdžiui. Sužino, kiek tavo draugas į tavo puslapį atėjo. Bet šiaip kaip seniau ramiai gyvenome, ne? Agronomų tokia tauta, kad čia prie žemės žmonės. Pirmas socialinis tinklas, mes tokie, nusipirksiu traktorių, paprašysiu draugo degalų. Nesipykdavom, nes viskas, ką turėdavai daryti, prisijungi prie Facebook'o, pašeri žuvytės, akvariumą išvalai, va. Gyvenimas super būdavo. Jo, vaikus auklėt reikės kažkaip. Man baisu, pavyzdžiui, aš kitaip esu auklėtas, negu šio laikiniai vaikai. Mane biški muždavo tėvai, šiek tiek. Nedaug, bet pakankamai. Dabartiniai vaikai ten iš kakės makės mokas, aš iš mėlynių mokiaus tiesiog. Ir mane taip normaliai muždavo, aš kai mokyklai kažkada tvariau, prisidirbau, mane į kampą pastatė, aš toks stoviu. Pizda, čia atostogas tiesiog. Čia nerealu yra. Jo, ir aš dabar irgi, pavyzdžiui, žiūriu, kaip kiti žmonės auklėja vaikus ir man, nu, aš mintysę visą laiką perauklėjai, nu, permušu tiesiog. Aš einu parduotuvį ir matau ten vaikas isterijoje ant žemės, guli, raitos ir aš toks noriu prieiti prie tų tėvų toksai, galit mušt. Aš pažiūrėsiu, kad niekas neteitų.
Nu, nes vaikai išlepia biškyje šiais laikais, nu, tikrai. Vieną kitą hitą galima prarašyti. Aš galiu būti savanoris, aš nieko prieš. Ir man šiaip keista, kaip ten, kaip saugia vaikus auklėje, ten jos vat, paverčia tais rapolais, pokemonų, blembo sąsagom. Šitą sėdžiu kavinėje ir ateina šeima, ten tėvas, 4 metų sūnus ir žmona. Gal ne žmona, gal mylužė. Kodėl reikia teisti iš karto? Ir jie ateina į kavinę, atsisėda ir išklausuosiu pokalbio ir sako, Jakubėlį, jam 4 metai, Jakubėlį, neger kavos, nes karšta. Karšta čia vienintelis kriterijus, kodėl jam kavos nereikėtų gerti. Ir matau, tas vaikas hiperaktyvus, raitose. Ta motina sako, Jakubėlį, sėdėk ramiai ir pabaig gert kavą. Sėdėk ramiai ir pabaig gert kavą, kokioj tu prieštaringoj visatai gyveni. Ir jis toks, mama, nori tualetą, toks, ne, pirmą kavą, galvoju, ką dar cigaretės paprašys, kad surūkytų. Tu šitą vaiką nukankint nori. Žinai, kas po pirmo padėlio kavos būna, ne? 4 metų geria kavą, tai galvoju, kas toliau, išeisi lauką aikosą parūkyti tiesiog. Su jais 5 metai nei darželį tiesiog, o tiesiai į Vintedą kur nors dirbt ofise. Mama, galiu į lauką? Ne. 4 ataskaitą pateik, tada galėsim kalbėti. 8 metai jau opime, karočia. Tada daroškės ir į pardavimus tiesiai, va. Future is bright, my friend. Ką kalbėti apie vaikų auklėjimą? Aš net neįsivaizduoju, pradžiai susituokti reikia. Aš dar negaliu. Aš dar vaikas. Pažiūrėkite jūs į mano rankytės plonas. Man to žiedo reikės kinder surprizę ieškoti. Ir man visą laiką keista, pavyzdžiui, man labai keista yra, kai susitokia žmonės ne tie, kuriam labiausiai reikia. Mano tėvai, pavyzdžiui. Aš žiūriu, pavyzdžiui, tėvai, jis atrodo, iš liūdesio į statulą pavirstėsiu. Mamai užtenka jį pašaukti ant sygi. Ir jisai... Taip, aš kaltas. Atsiprašau. Ir aš galvoju, kodėl jis dar neišsiskyrė. Ir tada suprantu, kad nu, mano tėvas biškį, nu, jis toks... Žydelis, jam gaila dalykus, visą gyvenimą dirbo, kad namą nusipirktų, ten mašiną, visą kitą, o mama savo pinigus ten leisdavo maistui ir kosmetikai, kas tėvui neaktualu yra, apart maisto dalyko. Ir skirybų atveju mama gauna 1/2 namo, o tėvas delninukė. Mama sako, bet nesąžininga, aš vaikus auginau. Tai gali pasimant pokalbį. Nežinau, neturėjau gero pavyzdžio, kaip ten santokas veikia. Ir draugai dabar pradėjo visur aplinkui tuoktis. Visi tuokėsi aplinkui, visi tuokėsi. Ir aš paklausiu, sakau, o tai, nu, čia, kaip čia dėl ko susitokit, kaip čia kas kam pasiūlė. Ai, tai nieko, paskolą lengviau gauti. Sakau, ten kažką mylit vienas kitą. Ne, mum chatos reikia. Aš galvoju, nu, okei. Okay. Dabar galim Svetbankę, tiesiog metrikacijos biurą atidarai. Prie to paties ateini, pasirašai, viskas, išeini su nekilnojamu turtu ir žmona. Keistas man santoka, man tas aspektas, pavyzdžiui, kad bent jau aš taip pastebėjau, labai dažnai moteris daugiau būna suplanavę į priekį ir daug, nu, paplaukiu moteris, kurios galvojate apie savo vestuvės kada nors. Gerai, nebe taip ir aš jaučiuosi teisus dabar. O vyrai paplot galit? Ir jis atsisuko per pėtį, pažiūrėtams, žiūri. Jo, kažkodėl moterim vestuvės linksmiau negu vyro. Man keista, pavyzdžiui, jūs pavardę turit pasikeisti. Jūs iki vestuvių buvot Gulbinaitė, po vestuvių Gabalienė. Gabalo žmona Gabalienė. Čia vyrui turėtų būti linksmiau. Tu pasirašai dokumentus, pavardė pasikeitė pa žmogų ir toks, o, zaibys, įsigijau žmogų. Aišku, šiais laikais ir vyrai gali pasikeisti pavardę. Ir mes, bičiai, esam labai patogioje pozicijoje, nes jie yra dar nepopuliaru, mes tokie, ai, eik, tu pasikeiščiu, aišku, kas tai man, kas man su ta pavardė, man nieko nereiškia, vardu turiu, ta pavardė gali būti kokia nori. Ir tada sutinki savo gyvenimo meilę ir jos pavardė Grybaitė. Ir jis sako, tai gal imsi mano pavardę? Ne, tai ką čia, kai taliosi čia dabar? Kokia ten bus? Grybaitis būsiu? Ne, grybus. A, ne, tai ką čia dabar? Ką čia be reikalo, pirmyn atgal, žinai, visus popierius pasikeis, man, žinai, draudimo mažinos per registrą.
neįsivaizduoju, kaip man tuoktis reikės, aš net nesijaučiu, nu, vyras dar, nesijaučiu vyriškas, kaip kiti vyrai, pavyzdžiui. Mano tėvas yra vyriškas vyras, ten yra, jam aktualios tik vyrų problemas. Aš grįžtu jį aplankyti ir jisai toks, jo pirmas klausimas būna, tepalus tikrinai. Aš kaip komisariate toks, tikrinau. Kiek yra, da chuje, tėvai. Gal pažiūrim? Ne, tai ką čia tais bibiais matuotis pas tave tikrai daugiau. Aš, pavyzdžiui, visiškai priešingybėje. Man mašinas yra per sudėtinga. Aš atvežu mašiną į servizą ir tai per sunkus klausimą iš karto. Kas nutiko, sako. Sakau, ką žinau, su pana išsiskyriau, svorio priaugau. Sako, ne, aš apie mašiną klausiu. Toks, a, lemputė užsidegė. Kokia? Raudona, bibižin, kas čia auksinis protas? Jūs turėtum daugiau apie mašiną, nu, sakau, jeigu žinočiau, man tavęs nereikėtų. Aš kaip pas daktarę ateinu, neklausia manęs, blemba, kaip skydliaukė veikia. Kažkas yra Lietuvoje, jeigu gimsti su bibi, turi apie mašiną žinot viską. Gimsta dukra, viskas gerai. Gimsta sūnus, gaini gimimo liudijimą, servizo knygą ir kas 2 metai technikinę perį turi. Ir iš moterų tas pats požiūris. Aš važiuoju kažkada su savo drauge ir pravažiavau moterį, kuri kapotą pasikėlus. Ir aš tiesiog toks... Sako, kodėl nesustoju jai padėti? Sako, iš kur tu galvoji, kad aš jai galiu padėti? Aš išlipsiu toks pizdukas, nu, tai kas atsitiko? Jinai stovi rūką, kad aš bepirkčiau tą kinietišką karburatorių. Aš toks, nu jo, tie karburatoriai. Sako, čia turbina, aš, oh, sorry. Gal galiu padėti kom nors? Jinai tokia 13 raktą turi. Aš toks, nu, 13 nelaimingas skaičius, galiu 5 pasiūlyti. Vieną gerą dalyką išmokau iš tėvo, kaip būti vyru Lietuvoj, nesirūpinti sveikatą. Mes vyrai Lietuvoj nemirtingi esam. Iki kiek metų kažkur, po to mirtingi, ohujenai, bet iki kiek metų mes nemirtingi tiesiog. Mes neužmušami robotai tiesiog, mes ir kaip robotai mąstom, tiesiog dvietainė sistema. Gert, valgit, viskas, ko reikia. Ir aš irgi nesirūpinau savo sveikatą, nesirūpinau. Ir išdžiuvau kažkaip, veidas išdžiuvo. Dabar jis toks sausas, kad aš pasikasau veidą, o ten tiek trupinių ir atplaišų atrodo, būčiau į krosaną valgęs. Aš į konfliktus nebesiviliu, nes jeigu man kaip nors trenks, aš kaip kalėdų glutę sudžiuvus, subirėsiu tiesiog. Galvoju, reikia kažką daryti. Žinokit, vyrai nėra sudėtinga, jeigu turi draugę arba žmoną. Aš neįvertinu, kiek jūs moteris esat arti dermatologių. Vienas žingsnis realiai. Palyginimui pas mane gal 4 priemonės higienai ten. Šampūnas, dezodorantas, želė, 4 net neatsimenu. Pas mano draugė tašės, turgaus, dydžio, krūva, kremukų. Ir aš galvoju toks, jo, reikia eit pagalbos pas ją tikriausiai. Ir aš atėjau, sakau, galim kažkaip mano snukį sutvarkyti gal ten. Atrodo, būčiau santechniką įsikvietęs. Jinai išsilanksto 8 aukštų dėžutę. Bazaras pasikeitė, jis taip žiūri į mane. Nu jo. Pradžiai praeisim su nuriebalintoju. Tada drėkinančio porą sluoksnių. Sakau, čia sluoksnis, patylėk, ilbukas. Jo, snukis kaip šiferis. Žmogus asbestas. Gerai, pravarysiu su šveitikliu. Tada SPF 20 uždėsiu. Čia gal kaip vada kiam, aš neįsivaizduoju. Žiūri, nu gerai, dar su Pemza porą kartų praeisiu, sakau, Pemza nekulnam, tau veidu. Atėjau su sausa veido, o atrodo būto kapitalinį ruošiamės daryti. Išėjau po 2 valandų tiek nupoliruotas, blizgantis kaip Marozo Bemsos. Nuvariau prie Forum Pelos, nufotkinu, uždėjau Facebook'e ant coverio, dabar BMW klubui Vilniui priklausau. Ja. Keista man. Aš dabar visą laiką, man prieš šventę visą laiką ateina nostalgija, kad, nu, tipo, visą laiką reikia grįžti į kaimą, prisimeni viską, vat, kad vaikas, kad dar ten nevykėlis esi ir ten vėl išlipsi iš mašinos, vėl senelis tais agrasiais, toks, dink, man. Bet man patinka grįžti visą laiką per kalėdas ir kalėdas tas toks metas grįžti ir prisimeni viskas. Viskas bus taip pat, kaip buvo visą laiką. Man kas sėkingiausia, ką aš labiausiai atsimenu iš kalėdų ir švenčių iš vaikystės, kad visą laiką pas mums papildomas narys būdavo. Pas ką eidavo fone telikas per kalėdus? Pakankamai dėl... Kiti išauklėti. Ką jūs čia veikiat, nežinau, eikite į Mažvydo biblioteką. Visą laiką visur eidavo telikas ir koks nors Liuks TV.
Vis laiką kokį nors konsą rodo ir ten Inga Valinskienė. Aš kūčias kalėdas antrą kalėdą dieną su Inga Valinskienė švesdau. Atrodo, kad Inga Valinskienė mano teta yra. Dar ir Deivis dainuodavo, bet jį nukirpdavo tenais ir nesimatydavo tiesiog. Ir man labiausiai patinka, aš kai grįžtos prisižiūriu ten telikę, ką esu pamiršęs, kad rodo tokius dalykus. Pavyzdžiui, dėl loto. Dar vis rodo, blėt. Ir žinot, kas yra ten keiščiausia, ne tai, kad dar rodo, bet ten, kad grįžo ją vesti Jonas Radzevičius. Žinot, kas yra Jonas Radzevičius? Tie, kas pamiršo, žmogus, kuris tiesiog pervažiavo kitą žmogą su dviračiu, nu, su mašina, kuris buvo su dviračiu. Kalėjime biškį pasidėjo, dabar dėl loto grįžo vesti. Daug kas sako, kad čia yra nepakankamai, jam nu, buvo gera bausmė pritaikyta. Aš manau, kad vesti loto su Skaiva yra pakankamai gera bausmė. Jisai žmogų nužudęs, jisai stovi kalėjime, sėdės jam visi flashbackai, o už jo nugaros kamuliukais persirengia žmonės. Žalės šiam trys. Ir jis eina prie seifų visą laiką su baime. Jisai toks prieina ir toks... Atidaro žmogus tą seifą ir tas stovi toks kaimietis, ten išplungęs. Eik tu savo, nesitikėjau, kad čia bus mašina. Tas žmogus irgi nesitikėjo, kad ten bus vašu mašina. Žiūri, man telikas yra per kalėdas insane. Aš prisižiūriu, pavyzdžiui, reklamų telikę. Prekybos tinklai, pavyzdžiui. Krypi. Jie bando apsimest mūsų šeimos nariais. Sėsk prie stalo su Rimi. Atsipisk. Aš jau su Inga Valinskėme sėdžiu. Ką žinau, savo draugus susiras, kai eik su Maksima švest, bybižiu. Sėsduoju prekybos tinklų kalėdą, sėdė tiesiog Rimi su Maksima ginčiasi, kieno maistas skanesnis. Lidlas vapšė nieko neatsinešė, nes krepšų neturėjo. Stalo gale iki stoj, sėdė prasigėrus, tiesiog murzina visą tokią. Mes mylim maistą. Savęs nemyli, pažiūrėk į save. Ir nieks į vidų nepakvietė, už langų stovi Norfa. Gerai, ačiū Vilniau! Ačiū, kad atėjot, mano pirmas šou, istorinis įvykis. Labai dėkui jums visiems. Specialus dėkui mano draugai Gabiai ir specialus dėkui Olegui Šurajevui, kuris padėjo viską padaryti. Ačiū jums dar kartą!